Sveiki visi, vidurdienis, plaukėjom su valtimente ežerėlę ir spiningaujam. Tai vat, lupo mešerius, vieną jau tokį neblogą turim įkalę, dabar kažkur 11-11. Tai iki pat vakaro duosimės visur kur, su spiningais, su džigrygais, su blizgiam, su kriukiam, su vobleriais, su visokiais velniais ant žodžio. Ir bandysim ieškoti didesnių ešerių. Tai va, likit kartu. Vietas padarytas. Matai? Kur inkaras? Man pusė? Pas mane, aš pas inkaruosiu. Super. Geras vežės. Sekundė nuo dugno. Na tai neaišku. Būna ir ten, ir ten. Sėdi ir ant dugno, ir ant apšoto. Yra? Geras? Vėl ant dugno, ne? Susikas toks. Tai va, tokių net neįvam, karočiu. Metam per bortą iš karto ir tiek žinių. Nes, nu, nėra kur judėti iš vis. Geras. Reiks kada išbandyti. Ypač ten kokį didesnį daiktą, jeigu perkit, tai blema, aš manau labai apsimok. O. Gali. Daužo. Man tai su ta sunkesnė dabar mepsu. Nu, dugniuko. Bet mažiukai. O, vėl cik. O. Tik čia. Oba. Vėl mažas. Nu va, tokie va. Suslikai. Ai. Kur tu čia pabėgai? O, pasišiaušė. Tokie mažiukai. Atgal. Nu, tokie. Rainuoti. Segasi. Vadyka. Bandyti nėra ką, jim yra toliau. Sėkinas. Sėkinas čia, žinok. Pasieksi? Jau turim du tokius apie 200-300 gramų. Ir dar kokį, nežinau, 20-30 paleidom. Tai va. Toliau varo. Čia dabar esam prie tokio medžio. Pali nendrės, pali švendrės, pali visą ką. Bombinam. Reiks kada rimtai pabandyti. Jo, man irgi toks priblūkė, tik į trišakį kalą, bet jokio, kaip pasakyti, poveikia. Jo, klasikinis mėpsas, tokių špingalėtų,
nežinau, jau šiandien krūvos. Vakar per 2 valandas vapšė, nuo tiltuko, kiek mes ten kokį 30 gali ištraukiam. Šakės. Ne nuo tiltuko, dar 30. Nu, pasiemi vieną kampą ir varai, drožiu. Toks. Tai va. Ir ką, ir šitą va, kabinsim, paleisim. Nu, plauk. Neveik, su mono valo tas pasunkinta blizgutė medas kaip. Gerai. Čia ir gerai, bitutė. Sprindinukai. Šiandien kapuoja. Aš tai tokios pasunkintos suklės. Vienas kablis būna, kad tris prarija. Vien maži kažkokie, reikia plaukti toliau ieškoti. Ne, plauksim. Pamėginti nuo dugno. Taip, užsivargsti. Jo, priskandinta čia aplink visokių reikalų. Mes tada irgi buvom radę tą. Paliktas buvo numestas tiesiog. Bačiukas? Nu, toks pat. Tu ten turi tą valdį kažkaip įsi. Nors ne. Niekur atsimenu, na taip, yra tas atvejis, buvo jis išputus su valdymu, čia plaukiu, išpilkiu, aš ir nieko nepagavau. Aš atvariau prie pagrindinės salos, nuo kataltuką. Nuvariau, kai pradėjau lūrų. Niekur kitų. Ar matai vieną vietą kažkaip, jie jau laikosi ten. Aišku, tokių vietų ne viena šitame žiūrėje yra, bet kur kitos. Tai va, per vidurdienį porą tokių gražesnių ešerių pakliuvo. Vienas ant sukrės, kitas ant guminuko. Tai va, iš karto jos čia ir paleisim. Plaukti ir žydėti. Tai laukia toliau. Ir va, žiūrėk, niekur net ne. Nenori žydėti. Nu, čia tas.
Stovi ir stovi. Dabar atvarėm ant tokią lieptą šiek tiek. Padaužysim nuo lieptą, nes... Nu ką. Visur aplink, ne, kiek plaukiam nelabai, tai vat... Diena, vidurdienis. Beveik 2 valandos. Kažkaip iš pakelmų nieko, bet va, iš liepto vieną neblogai pagavom. Tai dar čia šiek tiek pagaudėsim ir... Tiek žinių. Vandenį. Da, vienas toks rainys visai neblogas, irgi ant Maps Aglija, pirmą numerę, irgi iš patiltuko, kai kalė, baits, ir yra nusitė. Gerai, atkabinsim, paleisim to. Apibendrinant, pagavom keletą didesnių ešerių, labai daug smulkmės, ant spineliuko, ant sukrių labai daug, ant gumos nuo dugno. Vat įvairiuose vietose, nuo tiltukų prie šakų, prie visokių kelmų, aplink salas, perkritimuose ir panašiai ir panašiai. Tai vat visur, kur po ežerą pasitrankėm, suvaltėm nuo kranto, tikrai nemažai pagavom ir pasitaikė na tų didesnių, po kokius 300-400 gramų keletas. Tai ir va. Tiek būtų šiam kartui. Ačiū žiūrėjusiems ir sutiksime kitame video. Iki.